Tu klausaisi Lyderiams LT tinklalaidės. Sveikas, bičiuli. Negaliu sakyti, jog nuolatos, tačiau vis dažniau ir dažniau gaunu atsiliepimus ir grįžtamą ryšį apie Lyderiams LT kuriamas laidas. Man smagu tai girdėti, jog tu ne tik klausaisi, tačiau laidose pateikiamas turinys tau yra vertingas, kai kuriuos aspektus, kuriuos tu išgirdi, tu netgi pritaikai savo veikloje, savo gyvenime. Ir girdėjau net ir tokių atsiliepimų, kad jau yra žmonių, kurie pradėję įkvėpti klausomo turinio, net mato tam tikrus rezultatus. Aš labai dėkingas, kad tai, ką jūs girdite, jūs dalinatės net ir su savo kolegomis, pažįstamais bičiuliais. Tiek man asmeniškai, tiek visai komandai, kuri prisideda prie šių laidų kūrimo, mums tai yra be galo brangu, labai labai daug reiškia, žinojimas, kad tai yra vertinga. Ir noriu tave paraginti ir paprašyti, kad tu savo mėgiamoj tinklalaidžių platformą, ar tai būtų YouTube'as, ar tai būtų Spotify'us, ar tai būtų Apple Podcast, ar bet kuri kita tinklalaidžių platformas, pusteltų mygtuką prenumeruoti. Ir jeigu yra tik tai galimybė net ir įvertinti, ten turbūt yra kažkokios žvaigždutės, tai mums tai tikrai labai, labai, labai daug reiškia. Žinoma, ir tavo grįžtamasis ryšys, kad ir koks jisai būtų, ar tai teigiamas ar neigiamas, mums yra be galo svarbus, nes viena iš mūsų vertybių ir apsitai mūsų tokia natūra yra, kad mes norime tobulėti, augti, keistis ir daryti viską kiekvieną dieną vis geriau. Ir būtent apie tobulėjimą, o jeigu konkrečiau apie asmeninį tobulėjimą ir ugdymą noriu kalbėti tiek šiandien, tiek keletoje ateinančių laidų. Taigi, visų pirma, pradėkime nuo to, kaip galime apibrėžti patį tobulėjimą. Ir man labai patinka toks bendrinis apibrėžimas, jog tobulėjimą galime apibrėžti kaip veiklas, kurios vysto žmogaus galimybės ir potencialą bei gerina gyvenimo kokybę. Man patinka toks pakankamai bendras apibrėžimas, nes jis nepriboja mūsų suvokimo ties tam tikrais įsitikinimais. Pavyzdžiui, jeigu noriu tobulėti, man būtinai reikalingas formalus mokymasis. Arba, pavyzdžiui, bet koks mano tobulėjimas turi galiausiai man suteikti tai rodantį dokumentą, diplomą, sertifikatą. Iš tiesų, tobulėjimas visų pirma susijęs su veikimu. Ką tai reiškia? Vadinasi, kad tau reikia veikti. Tau reikia žengti žingsnį ir kažką daryti, jeigu tu nori tobulėti. Kitas aspektas, kuris yra tikrai labai svarbus, jog tobulėjimas paliečia tavo galimybės bei potencialą. Aš tikiu, jog Dievas kiekvieną mūsų kūrė matydamas tam tikrą tobulą kūrinį. O per gyvenimą šioje žemėje augdami, tobulėdami, pažindami ir mokydamiesi, mes pamažu artėjame prie Dievo mums sukurto paveikslo. Tikrai labai, labai gražus vaizdinys, kuris parodo, kad augimas mums yra labai svarbus, jeigu norime pasiekti tai, ką Dievas mums yra paruošęs. Jeigu jau sutarėme, kad tobulėjimas yra svarbus, kad tai yra aktyvus veiksmas, kaip apsispręsti, ką daryti? Aš rekomenduočiau pradėti nuo savęs pažinimo. Vėlgi, netgi šventajame rašte yra aiškiai pasakyta, kad mes visi esame skirtingi, turime skirtingas dovanas ir tuo pačiu visi esame vertingi. Save pažinti tu gali intuityviai, pavyzdžiui, stebėdamas, kas tau sekasi, kas nesiseka, kas tau natūraliai patinka, kur tau patinka būti, ką tau patinka veikti. Tačiau kitas pagalbininkas gali būti ir asmenybės testas. Ir tikrai yra labai labai daug įvairių savęs pažinimo testų, įvairių savęs pažinimo technikų. Ir čia, bičiulį, žinau, jog yra ir tokių, kurie dabar klausosi ir yra be galo skeptiški bet kokiems testams, nes tai suprimityvina bet kokį supratimą apie save, įdeda į tam tikrą kategoriją. Iš dalies sutinku, jog mes tikrai esame gerokai skirtingesni negu keletas smulkių kategorijų, kurios taip apibendrintai apibrėžia. Tačiau jeigu testui mes nesuteikėme absoliučios reikšmės, bet tai pažiūrime tik kaip
įrankį, krypties pamatymą, tam tikrų tendencijų nusistatymą. Tai aš asmeniškai tame matau daug daugiau vertės negu kažkokios tai žalos. Iš visų, kuriuos pats esu atlikęs, man geriausiai suveikia Myers-Briggs asmenybės testas, kuris pagal 4 parametrus, pavyzdžiui, ten ekstravertas, introvertas, pagal jautrumo parametrus ir panašiai, suskirsto žmonės iš 16 skirtingų grupių. Ten labai paprastai tiesiog yra raidžių kombinacija ir galiausiai apibūdinimas apie tave. Kas labai smagu ir vertinga, jog testą nemokamai galima atlikti ir lietuvių kalba, tau tai reikia užsukti į www.charakteris.info puslapį, užsiregistruoti, atsakyti klausimus ir tu gausi pakankamai detalų savęs apibūdinimą. Kai jau šiek tiek supranti apie save, gali judėti toliau. Daugelis mūsų, kurie esame pabuvoję formalioje švietimo sistemoje, esame įpratę taisyti klaidas ir tarsi siekti tą tokio bendro vidurkio, netgi yra pažymių sistema, kuri aiškiai pasako, kas yra gerai, kas yra blogai. Nepaisant to, kad tau galbūt, nežinau, lietuvių kalba ar informatika taip gerai nesiseka, bet tu turi išlaikyti tam tikrą vidurkį. Man šiek tiek gaila dėl tokio riboto matymo, kurį gauname mokyklose, nes iš tiesų tobulėjimo esmė yra ne bandyti užglaistyti savo trūkumus, tačiau atvirkščiai atskleisti savo stiprybės. Unikalus mes esame būtent dėl savo stiprybių. Tad, pavyzdžiui, jeigu tu esi ekstravertas, gebi lengvai užmėgsti naują santykį ir tau gerai sekasi kalbėti prieš auditoriją, galbūt tai yra ta vieta, kur reikia susitelkti ir sutelkti savo dėmesį ir čia kaip tik aukti, tobulėti, dar labiau saverilizuoti, o nesusitelkti, pavyzdžiui, kažkokius techninius įgūdžius, kurie tau yra pakankamai sunkus ir galiausiai netneša didelės vertės ir tu tikrai tame nebūsi ekspertas. Tačiau lygiai taip pat galbūt tu turi analitinių gebėjimų, tau puikiai sekasi pamatyti tarpusavio ryšius tarp skirtingų dalykų. Gali būti, jog tau nėra tai būtina vystyti viešo kalbėjimo įgūdžius, bet labiau susitelkti, pavyzdžiui, į analitinių programų supratimą ir gebėjimą tai pritaikyti savo vystamoje veikloje. Nepaisant to, kad čia aš taip jau iškeliu, kad svarbiausia stiprybės ir tikrai tikiu, kad taip yra, nenoriu sumenkinti ir tam tikrų mūsų silpnųjų vietų. Aš pats esu geras to įrodymas, kad negalima apleisti ir savo silpnybių. Pavyzdžiui, natūraliai aš turiu labai silpnus administracinius gebėjimus. Visi mano komandai žino, kad su šitais reikalais pas manęs yra problemėlių. Viskas, kas liečia dokumentų tvarkymą. Apsitai, viskas, kas liečia tvarkymą, tą ir mano žmona turbūt galėtų paliudyti, tai man natūraliai yra svetima. Tačiau aš negaliu gulėti po palmę ir įsivaizduoti, kad tai yra gerai. Aš norėdamas būti geru vadovu, net ir turėdamas asistuojančius komandos narius, negaliu apsimesti, kad tai nėra svarbu, todėl nuolatos skiriu dėmesio tobulinti save ir administraciniai srity. Aš susikūriu sistemą, nusistatau datas, pasidarau priminimus, kada man reikia kelti tam tikrus dokumentus į tam tikras vietas, parašyti kažkokius raštus, pristatyti buhalterinius dokumentus. Ir ne todėl, jog tai išskirs mane iš kitų, tačiau aš tiesiog suprantu, jog jeigu to nedarysiu tam tikram lygmenį, tai pradeda kenkti tiek mano komandos nariam, tiek visai organizacijai. Todėl tam tikrų silpnybių mes irgi negalime apleisti, tiesiog galbūt tam nereikia skirti išskirtinai labai labai daug dėmesio, o savo tobulėjimo strategiją reikia sutelkti į savo stiprybių ugdymą. Aš labai tikiuosi, čia galbūt šiek tiek komplikuotai skamba, tačiau tikiuosi, jog man pavyko atskirti skirtumą ir fokusą, ką turime tobulinti. Nenoriu numenkinti mūsų silpnybių ir nenoriu per daug iškelti stiprybių, tačiau pats ugdymas ir visa mūsų ugdymo strategija asmeninė turi būti vis dėlto nukreipta į tai, kas mūsų sekasi geriausia. Kai jau turime supratimą, kas mes esame, kur mes esame stiprus, turime sau suformuoti tikslą.
ką norime tobulinti. Ir išskirčiau keletas sričių ir aspektų. Aš tikrai manau, kad jų galima išskirti ir gerokai daugiau. Tai vėlgi, ką aš dalinuosi, tai yra labiau mano asmeninė patirtis, ką aš praktiškai darau ir kas man tikrai suteikia vertę mano gyvenime. Tai pirmas toks kaip ir aspektas, ką tu gali tobulinti, tai yra supratimas. Tu gali auginti ir tobulinti savo supratimą, pavyzdžiui, apie tam tikrą sritį arba apsitai apie visą pasaulį, visą visatą. Aš nekalbu apie detalius mokslinius tyrimus, pavyzdžiui, kaip veikia vandenynai, potviniai, pavyzdžiui, ir kaip tai susijęs su mėnulio įvairiom fazėm. Tai čia jau yra konkretus gebėjimai, bet, pavyzdžiui, labiau plėtimą savo mąstymo, kaip veikia mūsų tarpusavio santykiai, arba kaip, pavyzdžiui, veikia ekonominiai dėsniai, kaip veikia tam tikri gamtos principai, kaip veikia Dievas mūsų gyvenime. Pats iš savęs supratimo auginimas nekeičia mūsų gebėjimo, kartais net nepakeičia mūsų veiksmų. Pavyzdžiui, jeigu aš supratau, kaip veikia šalies ar pasaulio ekonomika, tai dar nereiškia, kad aš lengvai tapsiu turtingu. Bet pats pažinimas iš savęs ugdo mūsų brandą ir padeda kryptingiau judėti pirmin. Kai tu pradedi suprasti, kaip veikia tam tikri principai, tau galiausiai lengviau suprasti ir ką tu turi daryti kitaip. Antras aspektas, kurį verta ugdyti, yra kompetencijos ir gebėjimai. Tai šis aspektas jau konkrečiau susijęs su tuo, ką tu asmeniškai gali ir ko negali. Jeigu tu nori būti geru vadovu, pavyzdžiui kaip aš, tai ši pozicija apima labai daug konkrečių gebėjimų. Tarkime, strateginis mąstymas, komandos formavimas, kaip atrinkti, kaip sujungti komandos narius, kaip galiausiai valdyti ir vesti į priekį, užduočių delegavimas, užduočių vykdymas, užduočių kontrolė ir begalė daug kitų aspektų, tarkim, susirinkimo pravedimas, ar ne? Kad tai būtų ne laiko švaistimas, ką daugelis apie susirinkimus galvoja, bet kad tai būtų tikrai vertinga veikla. Kai kurie man natūraliai gerai gaunasi, tačiau kitus man tikrai reikia susitelkti pakankamai stipriai. Ir ne todėl, jog tai mano silpnybės, tačiau man trūksta įgūdžių, man trūksta patirties, man trūksta žinojimo tam tikrose srityse. Todėl aš suformuoju tikslą prie konkrečios kompetencijos ir ją auginu. Tarkim, praėjusiais metais tikrai keletą knygų netgi perklausiau ir keletą podcastų apie susirinkimų vedimą ir manau, kad mano komanda tai pajuto. Tavo atveju galbūt tai yra net nedarbinė sritis, o pavyzdžiui, hobis ir tu nori tobulinti savo teniso gebėjimus. Tačiau vėlgi, tai apima ne bendrai, vat noriu geriau žaisti tenisą. Tu turi labai aiškiai suprasti, pavyzdžiui, ar tau reikia gerinti padavimą. Galbūt tau reikia kaip tik kamuoliuko priėmimą, ar ten iš kairės, ar iš dešinės gerinti, ar ne. Galbūt tau reikia gerinti judėjimą po aikštelę ir atsistojimą ir pozicijos užėmimą. Vėlgi, tai apima labai labai skirtingus aspektus, tačiau kuo aiškiau gebi įvardinti, ką nori tobulinti, tuo geresnis ir greitesnis rezultatas gaunasi. Trečias aspektas, kurias verta ugdyti, tai yra galimybės. Čia kalbu ne tiek apie galimybės, kurios aplanko mūsų nuolatos, tačiau apie tavo vidinę talpą, angliškai capacity. Pavyzdžiui, jeigu tu įprastai sugebi perskaityti 10 knygų per metus, augink savo knygų skaitimo raumenį, jeigu taip galima kabutėse pavadinti, ir perskaityk daugiau. Viena brangi mūsų komandos narė, bičiulė Rūta Rušinskienė, perskaito arti 100 knygų per metus. Ir tai net nėra daugiausiai perskaitantis žmogus, kurį aš pažįstu. Tai jeigu, pavyzdžiui, tu perskaitai 10 knygų, gali būti, kad tu gali perskaityti 20 knygų. Pats turiu tikslą skaityti 3 knygas per mėnesį, kas dar keli metai atgal atrodė kaip neįmanoma misija, nes aš gal perskaitydavau 3-4 knygas per metus. Tu gali tikrai plėsti galimybės atlikti daugiau. Nepaisant to, jog šiandien daug žmonių susiduria su perdirbimu, matau ir labai daug neefektyvumo. Daug žmonių, kuriuos aš sutinku, tiesiog nemoka dirbti. Taip, jie nemoka dirbti darbo savo darbo vietoj. Jiem tiesiog reikia mokintis dirbti. Ir kalbu ne apie techninius gebėjimus, kad ten trūksta
kažkokios tai konkrečios kompetencijos, tikrai ne. Bet apsitai apie pačią darbo etiką. Jeigu tik nėra kontrolės, nėra ir normalaus darbo ritmo, kas numuša galiausiai ir patį pasitenkinimą darbu, tai čia be abejo ir vadovo atsakomybė yra labai didelė. Vėlgi, čia yra nemaža priežastis, kodėl visgi ne taip lengvai žmonės pritampa prie laisvai samdomo darbo ir, pavyzdžiui, iš samdomo darbo, dirbti ant savęs, nusivilia ir vėlgi grįžta į samdomą darbą, paprasčiausiai dėl to, kad visiška laisvė tų žmonių tiek nesukontroliuoja. Tad plėsk savo galimybės, tiek darbinės, tiek kiek tu gali padaryti per dieną, tiek kiek tu gali perskaityti, tiek kiek tu gali nubėgti, tiek kiek tu gali laiko melstis. Daugelis žmonių, kuriuos pažįstu, nu ne daugelis, bet kai kurie 5 minutės ir maldos visos baigėsi. Pamėgink 15, o gal 50. Wow, tikrai nemažai aspektų palietėm, tačiau noriu tave šiandien paleisti su konkretesniu įsivaizdavimu, kaip gali atrodyti tavo tikslingas tobulėjimas. Vėlgi, tiek būdų, tiek metodų gali būti įvairių, aš visada viskuom dalinuosi, suprantu, kad tai yra tik tam tikras požiūrio kampas, tu visada gali atrasti savo. Aš labiau pasidalinu savo patirtimi, kas man suveikia, kas nesuveikia ir ką aš tau rekomenduoju daryti. Tu gali manim pasitikėti, nes aš tikrai su savimi eksperimentuoju ir su savo laiku labai, labai, labai daug. Tikiu, kad tau tai duos mažų mažiausiai tam tikrų minčių, o galbūt net ir konkrečių patarimų, ką tu gali daryti pats. Taigi visų pirma, norėdamas turėti savo sveiką tokį tobulėjimo planą, aš tau rekomenduoju išlaikyti balansą tarp dvasinio, fizinio ir gebėjimų tobulėjimo. Per daug užleidus bet kuri iš jų galiausiai pradėsi jaustis įtampą. Iš karto noriu pasakyti ir kitą aspektą, jog nepaisant to, jog nuolatos aš kalbu apie tam tikrą balansą, tačiau turiu pripažinti, jog tobulo balanso pasiekti ir išlaikyti ilgą laiką tikrai yra labai sunku. Nežinau, ar verta, tačiau prisižiūrėti, kad nenukryptumėm per daug, tarkim, į savo fizinį kūno stiprinimą, bet apleisti protinius gebėjimą ir ugdymą, arba, tarkim, susitelkti vien tik į dvasinius, bet apleisti kitus gyvenimo aspektus, tai tikrai nėra naudinga nei mums, nei mūsų bet kokiai sričiai. Taigi, kaip atrodo mano tobulėjimo planas? Visų pirma, mano rytas prasideda nuo rašto skaitimo ir maldos. Esu mėginęs skaityti ryte ir kitus šaltinius, man tikrai patinka ekonomika, man patinka verslo sritis, man patinka bet kurie vadybiniai dalykai. Aš, pavyzdžiui, prenumeravau tam tikrus netgi žurnalus, laikraščius, dienraščius, kurie nuolatos rašo apie verslo aplinką. Tačiau man efektyviausia ir didžiausia vertė visgi sukuria raštas ir malda. Ir aš čia nenoriu, jog nuskambėtų šabloniškai, nes tikrai tikiu, jog galbūt tavo rutinoje raštas gali atrasti ir kitą vietą, tai tikrai nebūtinai turi būti rytas, nereikia prisirišti prie tam tikrų standartų. Tačiau man patinka, kad aš galiu atsikelti anksčiau, kai dar visa šeima miega, tiesiog pamačiau, kad tai yra be galo brangus laikas ir būtent rašto skaitimas ir malda šiuo laiku man padeda geriausiai. Taip pat mano diena dažniausiai baigėsi tam tikra dienos refleksija ir pakankamai dažnai kaip įrankį naudoju tėvo James Martin vedamą podcastą, tinklalaidę, kurioje skamba Ignacio Loyolos maldos ir refleksijos praktika. Jeigu tu nori ją irgi susirasti, gali įsivesti į bet kurią tinklalaidžių platformą The Examine. Lietuvių kalba pastorius Saulius Karosas yra įrašęs tokią pačią praktiką. Man patinka, kad vesdamas tėvas Martinas, jisai perina per visą dieną ir aš galiu sureflektuoti ir pažiūrėti, kuriuose gyvenimo srityse buvo Dievas ir ką galbūt jis man norėjo pasakyti. Tai čia yra mano dvasinis tobulėjimas, dvasinis ugdymas, dvasinis Dievo pažinimas, kad aš nepamėščiau ryšio su aukščiausiai.
Kitas aspektas, kad kasdien esu nusistatęs, jog bent 15 minučių skaitau knygas. Iš tiesų turiu prisipažinti, jog daugelį knygų aš neskaitau, o klausausi, nes darau tai bėgiodamas. Bet kokiu atveju knygoms skiriu tikrai nemažai dėmesio, daugelis jų pas mane yra vadybinio pobūdžio, tai yra kaip valdyti organizacijas, kaip vadovauti sau ir komandoms. Ir tikrai labai daug minčių iš knygų aš pritaikau, visada stebiu įvertinimus knygų, žodžiu, esu knygų mylėtojas, apstai mūsų komanda yra knygų mylėtojų komanda, mes netgi dalinamės nuolatos apie knygų skaitimą, tai mažų mažiausiai negaliu netgi atsilikti nuo savo bičiulių. Ir čia Šarūnė yra mūsų tokia kaip knygų skaitimo prižiūrėtoja. Ačiū tau už tai, kad tu mus skatini tobulėti. Be vadybinių knygų reguliariai įterpiu ir dvasinės literatūros, žodžiu, stengiuosi šiaip romano ar kažkokios grožinės literatūros neskaitau, galbūt dar nesu pakankamai subrendęs, kad atraščiau, turbūt viskas laukia ateity. Tai čia yra mano toks kaip kompetencijų ugdymo ir gebėjimų ugdymo sritis ir mano pastangos. Kiekvieną dieną tą darau. Ir galiausiai jau paminėjau, jog bėgioju ir bent 3 kartus į savaitę einu į sporto salę. Pastebėjau, jog jeigu neskiriu dėmesio savo kūnui, labai dažnai tiek mano protas, tiek dvasia pradeda silpnėti, man netgi emocijos pradeda kisti, aišku, ne į gerą pusę, o į blogą, man net pasitikėjimas savim krenta. Tai čia, aišku, kiekvienam gali būti skirtingai, bet nu, aš esu įsitikinęs, jeigu tu neskiri dėmesio savo kūnui, negaliu patikėti, kad tavo gyvenimo kokybė tikrai yra aukštumoj. Aišku, jeigu tau sunku sportuoti, tu gali tiesiog vaikščioti, tai čia tiesiog bendrai tau reikia pamatyti, kokia fizinė veikla tau yra labiausiai priimtina, bet aš tikrai netgi praėjusiais, nu, jau 2 metai, kai bėgioju, tai tam skiriu tikrai pagarbų dėmesį savo darbotvarkį, bet nuo šių metų pradėjau lankyti ir sporto klubą, tai čia yra svarbi sritis. Ir visa tai man per dieną reikalauja apie 1 valandą, kai sportuoju klube, tai iki 2 valandų. Ir galbūt tau iš karto ateina tokios vidinės abejonės, kad wow, bičiuli, Dovaldai, tai man tai tikrai neįmanoma. Tai kas mane artimiau pažįsta, tikrai žino, jog tinginystė tai nėra mano mėgiama veikla. Aš nuolatos dirbu. Aš iš vis esu įstikinęs, kad darbo labai ieškoti nereikia, darbas pats mūsų susiranda, o kaip tik reikia daugiau dėmesio skirti polsiui ir veiklom, kurios mus praturtina. Ir jeigu čia mes susitelkiam, tada darbas einasi kaip iš pypkės. Bičiuli, jeigu man pavyko atrasti tiek laiko ir susidėlioti savo dieną, kad randu valandą ar 2 valandas savo asmeniniam augimui, aš esu įstikinęs, kad ir tu tai gali padaryti. Jeigu tu man atneštum savo mobilų įrenginį, aš tikrai tikiu, kad pažiūrėjęs, kuriuose programuose ir kiek laiko tu praleidi per dieną, manau, kad atrašiau erdvės tavo asmeniniam tobulėjimui. Nežinau, aš nieko nekaltinu, nusiraminu ir pats nesu tikrai šito vietoj šventas. Taigi, labai trumpai, bet noriu paminėti, jog tobulėjimas augina tavo motivaciją, plečia galimybės, sukuria stipresnį prasmės jausmą, gerina tiek fizinę, tiek psichinę sveikatą, tikrai gerina psichinę sveikatą, tą aš pats kiekvieną dieną nuolat patiriu. Augina kūrybiškumą, protas tikrai tampa gerokai aštresnis, gerokai geriau gebantis pastebėti naujas galimybes. Taip pat gerina atsparumą stresui, atsparumą bet kokiem supurtinam bei savęs pastabumą. Mes daug geriau pradedam suprasti save kaip žmogų, kaip profesionalą, kaip šeimos narį, kaip tėvą, kaip vyrą, kaip žmoną. Turbūt galėčiau vardinti ir vardinti dar daugiau teigiamus aspektų, tačiau turime priimti faktą, kad kas neauga, tas miršta. Tai Dievas jau mūsų kūrė, nieko nepadarysi. Ir jeigu tu klausaisi šios laidos, aš beveik galiu teikti, kad esi tikrai smalsus ir augimo orientuotas žmogus. Tačioje vietoje kaip niekad noriu tau pasakyti, jog pokytis yra
tavo rankose ir tavo augimo pokytis ir tavo tobulėjimo pokytis visų pirmiausia yra tavo rankose. Tu jau šiandien gali įsigyti knygą, tu jau šiandien gali ją pradėti skaityti, tu šiandien gali išeiti pasivaikščioti, tu šiandien gali klauptis ant kelių ir melstis mūsų viešpačiui. Ir bičiuli, šitas žingsnis, kurį tu žengsi, padarys tave nauju žmogumi. Sėkmės ir iki kito susitikimo. Ačiū, kad investuoji į savo lyderystę. Jei to dar nepadarei, prenumeruok Lyderiams LT tinklalaidės. Naują laidą įkeliame kiekvieną pirmadienį. Pasidalinti komentarais, pasiūlymais, rasti daugiau informacijos ir naudingo turinio gali mūsų puslapyje lyderiams.lt/tinklalaidė.